Tada močiutė lankėsi Vilniuje. Mudvi ėjome dabar vadinamą Pamėnkalvio gatvę. Ranka parodė du langelius ir pasakė. Čia aš gyvenau atvykusi iš Krokuvos. Ir tavo senelis čia lankėsi. 1907-1908 metais žiemą Mikalojus Konstantinas Čiurlionis Vilniuje lankė privačias lietuvių kalbos pamokas. Jo lietuvių kalbos mokytoja buvo mylimoji, būsima žmona Sofija Kimantaitė. Savo atsiminimuose ji rašo. Kambarėlis buvo nekoks. Langas ėjo į pastogę, stogas toje vietoje buvo įstiklintas, bet vakare, kai buvo nuleista užuolaida, buvo itin jauku. Per Vinco Kudirkos minėjimą skaičiau pranešimą. Po pertraukos jis skambino savo kūrinius, paskui atsisėdęs greta manęs pasakė. Klausydamas jis nusprendžiau, kad tamsta mane mokysi lietuvių kalbos. Gerai, atsakiau visai ramiai. Pamokos. Šiandien pasakyčiau be jokios sistemos. Ne pamokos, o kažkokia improvizacija. Absoliučios klausos dėka jis išsyk tarė žodžius gerai. Lietuvių kalba jį tiesiog žavi savo grožiu. Tik galva purto dėl tų vardininko galūnių su švilpiančiu S. Po nuostabios sužadėtinių vasaros Palangoje, visą apyšiltį rudenį laiptų apačioje vis sušlama krentantys laiškai. Neretai vokas išsipūtęs nuo jame sulankstytų daugybės lapų. Kartais tyliai kalbuosi su tavimi, arba užsimerkiu, apkabinu tave ir skrendame kažkur. Zosė glaudžiasi prie manęs. Aš jaučiu jos šiltą kvepavimą ir jį kužda. Kas tu, kaip tai nuostabu, kaip tai nuostabu. Ir taip skrendame vis toliau. O štai ir jūra, bangos didelės, didelės. Matome visą jūrą ir krantus aplink jūrą. Ir takelius, kuriais žmonės vaikšto ir žvelgia į jūrą. Bei ilgisi labai. Ir kitas jūras matome. Ir vandenyną. O aplink vandenyną irgi kelias pakrantę su karata. Ir žmonės vaikšto. Ir stebisi. Ir bijo. Zuliuk, vienintelė mano. Tokia mylima iš uosto gatvės. Iš Vilniaus adresų sąrašų uosto gatvė išnyko maždaug prieš 3/4 amžiaus. Pokariu ji buvo pervadinta Petro Cvirkos gatve, o nepriklausomybės metais Pamėnkalniu. Iki Sofijos Čiurlionienės dukraitės Dalios Zubovaitės Palukaitinės liudijimo namas laikytas neišlikusiu. Literatūrologai Mindaugas Kvietkauskas ir Nida Gaidauskienė savo meninėmis esė pravėrė nebesamus vartelius į uosto gatvės namo ir jos gyventojų praeitį, primindami, kad būtent šiuo adresu vienas po kito į Vilnių Sofijai skriejo Čiurlionio laiškai.